Atraskite Panevėžį išmaniai. Penktas pagal dydį Lietuvos miestas, turintis daugiau nei 50 lankytinų objektų, rūpinasi savo svečių patogumu. Todėl autobusų stotyje įdiegėme interaktyvų informacinį terminalą su 55 colių vertikaliu ekranu. Jame galima rasti ne tik istorinę informaciją apie lankytinas vietas, tačiau ir legendas apie jas, nuotraukas bei išsamius maršrutus. Nuskenavę QR kodą, miesto svečiai telefone mato konkretaus objekto Google Maps nuorodą su atvykimo maršrutu, vietos aprašymu bei Story Maps žemėlapį su pasirinkto maršruto garsiniu gidu. Galima pasirinkti kalbą ir naršymo režimą, paprastą arba pritaikytą silpnaregiams. Hansa vardu džiaugiamės, galėdami pasiūlyti inovatyvius sprendimus lankytojų patogumui ir prisidedami prie modernaus miesto įvaizdžio kūrimo.